Ir perduokit savo tėveliams, kad rytoj bus renkami pinigai už pratybų sąsiuvinius. Grynais, aš jums nekoks bankomatas. A, šaunais. Mokytojau, aš atnešiau už savo anūką. Jis vis dar nevaikšta po to, kai jūs jį suspardėti. Reikia iškart sumokėti. Nu taip, aišku. Atsiprašau. Labą dieną. Labą dieną, direktor. Girdėjau, kad jūs esate neblogas mokytojas. Surinkat nemažai pinigų, todėl turiu jums naują rinkliavą. Už tualetinį popierių ir už narvelį barsukui. O tai mes turim barsuką? Taip, jau turim labai panašus į žiurkę. Bus įrengtas gyvasis kampelis, kur vaikai galės įglostyti arba nudirti kailį. Čia aš sugavau tą barsuką. Susikiškit į šiknon. Na ką jūs darot? Taigi sakiau, tualetinis popierius, naujas narvelis, gyvas kampelis. Aš dar nebaigiau rinktų šlasės remontą. Šudanta. A pasakysit, kad vaikai sienas apipaišė, surinksit iš naujo. Ir nepamirškit, kad laukia šildymo sezonas, rinksim pinigus už vakes. Taigi jau rinkom. Už vakes, fakelus, dujų balionus, stalus, vadovėlius, aš jau net nebežinau, už ką mes nerinkom. Jums netrodo, kad mes jau perlenkim lazdą. A kaip kitaip įkrėsi proto? O jūs nebijote, kad vieną dieną jie kur nors perskaitys, kad mokslas mūsuose šiaip jau tai yra nemokamas? Na, tam ir yra mokykla. Iš durnių padaryt protingus. Šūdą čia padarysi. Čia jie uždaras ratas, blėti.